Visų pirma, norėčiau padėkoti už naują logotipą Logo Vizijai. Tai nauja firmelė dirbanti su grafiniu dizainu. Tai vat, jeigu logotipo reikia ar gero supranti daikto, tai galit kreiptis laisvai. Žmonės žino, ką daro. Ruošiamės dėti velną į vietą. Žodžiu, čia mūsų indėkliukai viskas naujai. Mūsų užpilkos yra šitų pagrindinių indėklų velno. Ir čia kaip pagal instrukciją, ir šiaip to prasme yra labai protingai viskas parašyta, kad prasivalyti sriegius, ten paskui instrukcija, kaip jas instaliuoti šitas špilkas. Tai iš esmės čia įsukanties čia realiai nieko galima netept, nieko nereikia, bet veržlės sukant ir tas šaibas dedant, jas reikia viską suvilgyti su specialiu šitu tepalu. Čia tas tepalas realiai skiriasi tuo, kad iš esmės čia apsidraudimas yra jų pačių, kad garantija galėtų teikti ir kad visi varžtai prisisuktų vienoda jėga. Tai iš esmės čia be jokių laipsnių, už tai, kad čia nesitempia, čia yra žymiai tvirtesnis metalas, jisai laiko ir nesitampo. Tai 60 pėdų kažkokių, tai čia kažko tai žodžiu, reikia pasiversti į newtonus dabar. Ir per kelis veržimus, daryti iki to, ne iš karto, bet per kelis. Tai čia žodžiu, iš esmės finalinis turi būti toks užveržimas. Ir taip, tai dabar prasisriegėm realiai mes visus šitus, tiksliau ne prasisriegėm, mes išvalėm sriegį. Nes čia viskas sriegiai tie patys, tai viskas dabar gražu. Pasižiūrėjom dar, kad nesirėmė į karterį, tai labai yra gerai. Nieko nereiks modinti, nes čia šitos yra špilkos irgi neskirtos šitam varikliui. Jos yra skirtos kitam, tam pačiam, kur ir galvos špilkos. Tai kad galvos ten reikia perdaryti, nes reikia kitokio, o šitos špilkos realiai tinka grinai į vietą, nereikia be jokių modų, taip sakant. Tai dabar pasimatuosim dar visus, ar nėra elipsių, nes su šitais prisiveržia stipriau ir gali pasidaryti elipsį. Tai gali būti taip, kad mums netgi reiks vežti, kad iš naujo prahoninguotų šitas vietas, kad nebūtų elipsis. Tai žodžiu, mes dabar tą ir pažiūrėsim. Kiekvieną reikia prisiveržti atskirai ir pažiūrėti su vidmačiu, ar nėra jokių elipsių. Viskas čia ledas, jokių elipsių nėra, viena kita sotkė čia, žodžiu, kitaip ir neįmanoma. Tai dabar atsuksim viską, aišku, nuimsim kaklus ir dėsim velną, indikus velną, o tada eisim prie švaistiklių stūmoklių.
Pereisim prie stūmoklių svėrimo, stūmoklių pirštų, čia tų žiedų ir ten žodžiu fiksatoriukų neverta svert, nes ten vis tiek nieko ten nesiskirs svoris. O šiaip šį čia vat, galim tiesiog pasitikrinti. Kiek atsimenu, rašė, kad 204 gramai sveria vienas stūmoklis, tai čia panašu, kad taip ir yra. Čia, aišku, tos svarstyklės neaišku kiek kainų, bet vat, reiškia jau. 2,4, toliau žiūrim kitą. 2,4, labai gerai, man patinka. Sekantis. 2,4 ir paskutinysis. 2,4,4, labai gerai. Labai gerai susvėrė, man patinka. Originaliai, kaip matom, šitoje vietoje yra balansuota. Tuo prasme, nušlifuota čia vat plotas. Čia skaičius, tai aš pats užrašiau diametrą, žodžiu. O dabar pirščiukus dar išsimatuojam svorį. Kas irgi greičiausiai nesiskirs, bet kadangi jie turi svorio kažkokio, tai galima apsidrausti ir pasverti. Pirmas pirščiukas 7,8. 7,8, gerai. Sekantis. 7,8. Gerai, viskas tvarkoja. Reiškiasi ką, mes galim kol kas pasidėti stūmoklius, su jais viskas yra gerai. Taip pat diametrus matavaus irgi, viskas tvarkoja, jis yra vienodai. Tai žodžiu, dabar einam prie švaistiklių. Kita joziški švaistikliai, tai gali su jais būti reikalų. Ta prasme, kad sverti, nu, subalansuot svorį. Taigi pradžiai pasveriam tiesiog paprastai. 4,17. 4,17. 4,17, aš esu nustebęs. 4,16. 4,16,5 turbūt, nes čia labai šokinėja. Tai gerai. Da, kas būtų įdomu palyginti, tai originalius švaistiklius ir stūmoklius. Tai ką su stūmokliais? Žodžiu, aš čia ir pirmai jau žiūrėjau šitą dalyką, kad viršūnė ta vienodai aukštyje yra. Ir tai yra labai puiku. Toliau patys žiedai, tai pirmasis viršutinis žiedas. Šiaip matau, kad jis yra storesnis negu originalus, bet jo vieta ta pati. Toliau antras kompresinis yra žemiau ant mūsų naujojo. Ir tepalinis yra plonesnis. Ir jo žodžio apačia, toj pačio vietoj baigėsi. Sijonas biškai trumpesnis, bet čia iš starletos stūmoklis, o tas, kur vardėm variklį tą korolos, tai ten jau trumpesnis sijonėlį biškai kiti stūmoklį, nu bet vis tiek. Lyginu, kad su starletu konkrečiai. Tai aišku, matom, kad čia iškilimas yra, kad didesnė kompresija, tiksliau, ne kompresija, o suspaudimo laipsnis didesnis, kai iškilimas, o čia įduba, tai mažesnis. Čia 9,6 suspaudimas buvo originaliai, o čia, jeigu tik taip sumestumėm, tai vietoj šitų, tai būtų 8. Dabar žiūriu ir nesuprantu, ką reiškia čia šita rodiklė nupiešta. Galvojau, kad rodo į priekį, kaip kad normaliai būna, bet čia nerodo į priekį, nes čia ne priekis, o šonas. Švaistikliukus pat lyginus, tai aišku, matom biškį storio skirtumą ir pločio skirtumą. Spynos kaip spynos, aišku, o iš tikrųjų spynos panašiai čia jos atrodo, pasmetam riebume visam savo, aišku, čia. IRP varščiukai, čia yra špilkos, irgi neblogas visai variantas. Mažasis galas ir liesesnis, aišku, žymė čia. Ir čia yra presuojamas, o čia plaukiantis pirštas. Tai plaukiantis, tai reiškia, kad šitas pirščiukas čia lenda ir jisai čia sukiojasi. O presuojamas, tai reiškia, kad čia užsipresuoja ir šitoje vietoje lieka visada užpresuotas stovi.
ir plaukioja tik tai ant stūmoklio. Palyginkim dabar svorius. Stūmoklis senas 245, naujas 244, 1 gramų visų mažiau. Jau gerai. Su švaistikliais žiūrim kas. 370 senas, naujas 416. Tai sunkesnis, bet čia nėra ko norėti. Nu, nėra pats lengviausias reikalas, bet įdomu šiek tiek glanzo švaistikliai, kurie yra originaliai riebesni, įdomu kiek jie sveria, tai gali būti, kad jie sunkesni už šituos. Nu, bet kokiu atveju nesvarbu. Esmė, kad mes turim tvirtumo, tai gali jisai ir sver daugiau biškiai. Na ir ką dar padarysim prieš renkant jau stūmoklius su švaistikliais. Tai šitas yra kantukas, iš esmės tai kokių nors rimtų švaistiklių, tai būna jisai nuimtas. Šiek tiek, ta prasme, to nebūtų aštrumoto, nes čia kaip prahoninguota, taip ir palikta yra. O čia kai šiek tiek nuimi kantuką ir paskui indiklą įdedi, tai vienas dalykas jis indiklų nugarėlės tos negremžia taip. Ir kitas dalykas, kur susijungia tie indiklai, tai kartais kažkoks atsišerpėjimo galiukas gali, nu, būna susidaro ten, ta prasme, nu, tiesiog. Ir jisai, jeigu čia nėra kažkokio va to nuaštrinimo, nu, nuimta kampuku, tai tas gabaliukas atsipleišėjęs, užsispaudžia tiesiog ir prisitriškia ir gali tada diametras toj vietoj, pavyzdžiui, kad ir taip susispaus šiek tiek. Tai vienu žodžiu, kad to nebūtų, tokių dalykų išvengt, tai mes nuėmėm tuos kantukus, taip pat nuėmėm ir nuo pagrindinių indiklų, tiksliau ne nuo indiklų, o ten nuo tų kaklų, kur velina prišdedant. Tai čia, žodžiu, nuimsim ir bus viskas fainai. Aštrumus tuos nuėmėm, dabar viskas normaliai. Tai, žodžiu, galim dabar pereiti prie rinkimo stūmoklių su švaistikliais, sujungimo viso ir paskui dėsim jau į variklį. Na, tai puikiai viskas čia susirinko. Ko puikiausiai tinka čia viskas, kaip ir turėjo tikt. Na ir dabar ką, užmesim žiedus ir krausim viską į variklį. Vos nepadariau klaidos, tai reikia pasimatuot žiedų tarpus, kokia tarpuka yra. Ir dažniausiai šitų, ta prasme, performance reikalų, tai visada būna jie mažesni padaryti, kad galėtų, taip sakant, visi pagal savo aplikaciją pasidaryti. Tai turbūt būčiau su feilinės normaliai. Tai susimetam į gilzės pažiūrėti, kas čia gaunasi. Na, o ką įtakoja tie tarpeliai, tai realiai, jeigu jis yra per didelis, tai mum kompresijos didesnis kiekis nueina į variklio vidų, karterį ir mes gauna mažiau galios, bei per alsoklį daugiau išeina visokio mėšlo. Tai, o jeigu per mažas tarpelis, tai realiai kuo didesnė apkrova varikliui, kaip pavyzdžiui su turbina, tai tuo tas tarpelis turi būti didesnis paliktas. Už tai, kad jisai vėlgi mažėja nuo temperatūros, metalas plečiasi, ilgėja šitas žiedas, ir tas tarpelis sumažėja iki, nu, ta prasme, idealiai iki nieko ant maksimalios apkrovos. Aišku, turi būti kažkiek vis tiek palikta, nes va būtent, kai sprogimai su turbina, tarkim, užpučiam daug ten temperatūros, belie kokios tuo metu yra, žiedas išsiplečia iki tiek, kad jeigu per mažas tarpelis susiliečia, ir nu, susiliečia, bet jeigu susiliečia ir dar šiek tiek pasiplečia, tada jam nėra kur plėstis ir jisai tiesiog bando išsiplėst į gilzę, tada labai didelis spaudimas gilzėje būna, ir, žodžiu, tiesiog užvelė. Užvelė, tada sutrūkinėja stūmoklio sienelės ir pabyra viskas labai fainai, ne. Žodžiu, mes to nenorim. Aišku, mes norim kompresiją irgi turėti gerą. Tai darom viską pagal specifikaciją, mūsų aplikaciją. Ir viskas, žodžiu, jo, reikia pasimatot, kiek aš čia nudildinau.
žiūrim, ką turim pastatę ant TDC, užmetim čia liniuotę ir tą šiupiką vadinamą tarpumatį, kišam, žiūrim, ko yra čia, ta prasme, koks tarpelis yra, kiek iškilęs stūmoklis. Na, aš tikėjausi, gal jis bus lygiai ir ką, bet jeigu iškilęs, tai, žodžiu, yra mums grėsmė, kad į galvutę daužysis kažkokia tai prasme, ar, žodžiu, esmė, kad simatuojam reikalą, tai čia yra 0,1, tai yra 10 mm tarpas. Taip sakant, jisai iškilęs yra 0,1 mm, mūsų tarpinė yra 1,2 mm, tai reiškia, kad tarpas tarp stūmoklio viršaus ir galvutės bus 1,1 mm. Tai 1,1 mm tokia praktiškai minimalus tarpas. Iš tikrųjų, tai apie 1 mm minimalus toksai kaip ir tarpas yra, kai kas dar iš tikrųjų ir su mažesniu tarpu važiuoja. Realiai, kuo mes daugiau pučiam ten su turbino ir panašiai, tuo tas tarpas didesnis šiek tiek reikalaujamas yra, reikalingas atmosferikas, jeigu tai tas tarpas kažkur tai nuo 0,5 iki 1 mm, nu, ta prasme, minimali riba, ten priklauso, aišku, nuo variklio visko. Tai čia, kadangi yra trumpi švaistikliai, viskas čia, žodžiu, sumažinta, tai tas tarpas gali būti jisai mažesnis, ta prasme, negu kad, pavyzdžiui, su ilgai švaistikliais kažkokio variklio. Kadangi metalas kaistant plečiasi, tai vienu žodžiu, va, būtent dėl to turi būti tas tarpas, nu, nes įkaistus variklių, tas tarpas sumažėja, taip pat tau kuo aukštesnės apsukos, tuo labiau išmetimo momentu stūmoklis tys, nu, ta prasme, tempėsi į viršų ir švaistiklis turi jį atgal atityst, tai tuo momentu irgi yra, kaip sakant, nu, tempėsi švaistiklis, kažkiek pasitempė ir vėlgi tuo momentu kažkiek sumažėja dar tarpelis. Tai vat būtent tas minimalus tarpas yra reikalingas kažkoks palikt, kad nedasitemtų ir šylant neužkiltų ir, nu, žodžiu, nesiliestų į galvutę. Tai pagal šitą visą reikalą, visą mano aplikaciją, tai turėtų būti viskas čia uoga. Tai priveršta, viskas puikiai prisisuko, supranti. Buvo baimė šiek tiek tie mano darytis riegiai, ar jie ten tokie stiprūs, kaip, žodžiu, turi būti. Bet atlaikiai viskas prisiveržė, jokių čia tempimų nebuvo, tik brakšt. Dar perėjau kelis kartus vėl iš naujo pažiūrėti, ar tikrai nesitempė tas riegis ten iš bloko. Bet, žodžiu, viskas panašu, kad yra puikumėliškai. Aišku, greičiausiai nelabai kitaip ir galėjo čia būti. Žodžiu, dabar ką mes padarysim, tai patikrinsim, koks tikrasis suspaudimo laipsnis čia dabar gavosi.
Ir kad jį patikrint, tai mes išsisuksim žvakę, pasikelsim pirmą cilindrą ant TDC ir čia išsisukę žvakę pilsim tepalą, tol kol matysis, kad jau pasiekė viršų. Čia aišku biškį kebloka bus stebėti, nes čia tas vamzdis ilgas toksai, bet kaip nors sužiūrėsim kažką, tai bandysim išmatuot ir pagal ten žodžiu tas tūris kiek yra, tada žodžiu išsivesim, koks yra suspaudimo laipsnis, koks čia gavusi suspaudimo laipsnis tiksliau. Ir pagal idėją turėtų būti apie 9. Taigi kažkur kem 3, kem 4 ml. Tai va pagal tokią paprastą formuliukę. Įsivedėm žodžiu, mūsų suspaudimas gavosi 8,8 kažkur, tai, tai realiai aukso vidurys toksai, nu aš kaip ir norėjau iki 9 daryti, kad maksimum nedaugiau, sakykim, 8,8, nu žodžiu, viskas puikumėliškai gavosi, apskaičiavom kaip profesionalai viską. Beje, savaime aišku, kadangi galvutę šlifavomės 1,3 mm, tai diržas jau nesutaps ir vėl, nu bet, žodžiu, bet kokiu atveju mums reikia ten tuos velenėlius pastatytą degimą, kad tai mėgtų turbiną. Tai žiūrėsim, kas ten su originalia žvaigždute gaunasi dar, bet šiaip jau užsisakiau reguliuojamą žvaigždę. Tai Andino stendų dar galima bus pasakyti šiek tiek degimą ir pažiūrėti, gal išlošim kažkuriuo kampu. Nu, savaime aišku, kažkuriuo kampu geriau, kažkuriuo prasčiau. Tai žodžiu, galėsim sureguliuoti pilnai. Tik tai ta žvaigždutė neaišku, kada ateis ten, gal už kokių mėnesių, bet čia vis tiek jau tą žvaigždutę galima įdėti nors ir mašinoje, kai variklis bus. Tai su suspaudimu viskas mums aišku. Dabar galim dėtis tepalo pompą, galinio salniko ten žodžiu tą korpusėlį su riebokšliu ir tada galim dėti karterį. Su apačia tada bus jau kaip ir viskas, toliau čia vandens pompa ir panašiai visus reikaliukus. Na, čia mes turime tepalo siurblius. Mano starleto, o čia tas, žodžiu, neplautas dar ir dėsim mes bet kokiu atveju šitą. Vienas dalykas tik tais ant starleto būtent dar yra blogai, tai kad kaip ištaškė tą švaistiklį, tai sujudėjo blokas ir esmė tame, kad buvo net užsispaudus tepalo pompa šitą, kai su ranka sukau vienoje vietoje strigų. Tai čia šiek tiek dar matėsi ir numatosi, kad ir kabinė kažkur. Esmė, kad ta pompa gali būti irgi jau per daug gyvenimo biškį mačius, tai geriau nerizikuoti su jie. Ir kitas dalykas, kas svarbiausia, dėl ko aš dėsiu šitą, tai už tai, kad čia mes turim integruotą alkūninio veleno daviklį. Kaip matom, ši čia vat sukasi, o čia nėra tokio dalyko. Tai va, žodžiu, čia reikia dar šitą atsisukti, pakeisim salnikėlį va čia. Čia starletą aš jį buvau pakeitęs. Iš esmės net galima būtų išimti čia perdėti, bet, nu žodžiu, turiu naują realiai. Dar kitą nusipirkęs, tai neverta.
kaip ir baigėm jau aprengti praktiškai viską turbūt, kas čia reikia. Nu, čia aišku dar filtrą dar reiks užmest dabar vis tiek čia jau. Toliau realiai galima būtų jau turbiną tvirtintis, bet neturiu tų flančių, dar neišpjovė man. Toliau galim palyginti žvaigždutės mūsų. Čia kur tas su skaičiuotuvu, mes įstatėm skaičiuotuvą kaip matėte, čia eina laidukas ir labai fainai šičia jisai išeina. Ir originaliai čia tavo atskirti turbūt ir tvirtinimo iš tos fiškės yra. Bet žodžiu, o tie ratukai, nu tai ką, paprasčiausiai ant vieno įrankį to nėra dantukai. Ir viskas. Žodžiu, čia viskas labai fainai turėtų gauti su to skaičiuotuvu. Skaičiuotuvas yra 36 dantų minus 2. Bet jie minus 2, tai ten vat kur toksai keistas tas dantis. Visa kita, žodžiu, čia labai fainai. Čia šiek tiek, kai galbūt jie nusišlifavo, pasileido, tai čia ta plasmasė, kur užsideda, tai vos, vos čia taip, to prasme, tik tai girdisi, kad biškį liečia tas goliukas, kadangi, nu, žemiau pasėdęs. Bet čia, žodžiu, nieko nereikia net daryti, nieko net pjaustyti. Čia toliau vienas taškas dar prisisuka tos apatiniais plasmasės, bet kadangi čia to varžto nebuvo ir aš jo nesukau, nes čia prieit sunku ir, žodžiu, nėra prasmės. Tai paliksim tiesiog taip ir viskas bus ok. Viršutinį dangtelį net nežinau, ar aš jį dėsiu ar ne, nes vis tą reiks pareguliuoti degimą. Tai manau, kad iš pradžių tai tikrai jisai nebus uždėtas pas mane. Aišku, ta ir žvaigždė baisiausiai ten reguliuojama, labai gražiai atrodys ten. Toliau užsidėjom iš priekio už galvo ten tas, žodžiu, čia taip, galima karterį dėti, bet ar karterį reikia apsiskutelioti hermetiką ten. Čia viskas ok, viskas tvarkoj. Turbūt aušinimas mūsų čia. Galim susižiūrėti jau tarpelius realiai viską čia. Bet šiandien varysim jau namučių, nes jau gan vėlu darosi. Čia visą dieną prasilinksminom smagiai. Šiaip tai smagiai, nes, nu, žodžiu, man tokie reikaliukai patinka, ypač dar kai savo daraisi. Ir kai daraisi kažką tai patobulinto ir lauki to rezultato. Na, tai pratęsim darbus rytoj turbūt.